Garbėsiu Kristui, tęsime laidų ciklą Krikščioniškos kultūros instituto laidų ciklą apie Fatimą, Fatimos Dievo motinos žinią. Esu viešųjų ryšių atstovas Šarūnas Puščius. Klausimas, kita tema dabar mūsų. Kodėl, dažnai žmonės klausia, kodėl pašvęsti Dievo motiną reikalauja būtent Rusija, pašvęsti jos nekaltai širdžiai, kad popiežius su visais pasaulio vyskupais pašvęstų nekaltai Marijos širdžiai Rusiją, ko dar nebuvo padaryta, tam, kad pasaulis išsigelbėtų nuo baisių Dievo bausmių šiame pasaulyje ir kad milijonai sielų būtų išgelbėtos nuo amžinosios pražūties, kaip Marija parodė pragaro viziją, kad milijonai sielų jau 17 metais krenta į pragarą, mes 917 prieš 100 metų, o dabar kas ten gali darytis, tai dar baisiau, nes šiais laikais žmonės visiškai pamiršo moralę ir elgėsi prieš ją labai daug žmonių. Dabar, kodėl ta Rusija? Yra daug priežasčių, iš tikrųjų, tokios kaip praktinės galima iš pradžių pradėti, įsivaizduokim, kad kaip gali Dievo motina savo pergalę pasiekti dabar šiais laikais. Ne? Jeigu atsiverstų Rusija, kaip jinai žadėjo atsiverstų katalikų tikėjimą, kai jinai atsivers, tada galėsime matyti, kad šita katalikiška valstybė tęsiasi kaip dabar, nuo Norvegijos iki Korėjos. Yra tiesiog milžiniška valstybė, ribojasi su tiek daugybė valstybių, nuo Gruzijos iki Jungtinių valstybių, Aliaskos. Ir jinai, ta katalikiška valstybė, kai jinai taps apaštalio tikėjimu, jinai galės skleisti po visą pasaulį tą Fatimos žinią ir būtent skleisti po visą pasaulį katalikų tikėjimą. Kaip dabar jinai skleidė jau daugybę metų marksizmo klaidas, būtent kurios dabar pasaulį niokoja. Pirmiausia, Rusija pradėjo ne nuo marksizmo, jinai pradėjo nuo schizmos. Jinai, kaip ir daug šalių, atskilo rytų krikščionių nuo visuotinės bažnyčios, katolikė, visuotinė, katalikų bažnyčios. 1054, tačiau Rusija išliko iki mongolų antplūdžio 13 amžiui, jinai išliko katalikiška šalim. Čia Taubė profesorius ir Volkonskis kunigas, apie tai kalba labai detaliai, labai argumentuotai. Jinai tikrai išliko ilgiau katalikiška negu graikai, pavyzdžiui, tačiau vis tiek jinai paskui atskilo po truputį. Tai tas svarbu, kad didžiausia pasaulio tą atskilusią krikščionišką valstybę sugrąžinti Dievo motinai į visuotinę bažnyčią. Irgi kita priežastis, dėl ko Rusiją atversti būtent reikia. Ir ta didžiulė valstybė, jinai bus ta apaštalė, kuri nušluos tą liberalizmą nuo žemės paviršiaus, kuri atstatys Kristaus karalystę pasaulyje, karališkumą socialinį, kaip ir buvo mūsų civilizacija, civilizuota, kad visur buvo katalikiškos mokyklos, švietimas, taip toliau, įstatymai. Tai padarys Rusija, kai jinai atsivers. Taip pat į rusų mentalitetas galbūt yra tas toksai, kaip sakoma, razmach, ar ne, tu tik žodį, užmojis. Tasai užmojis, jeigu eina už kažką, eina iki galo. Už klaidingas idėjas, už bolševizmą ten ėjo iki galo, mirė, kraują liejo, ten ant kulkosvaidžių, krito po tankas, krito, bet ėjo už tą komunizmą. Iki galo tiesiog. Iki mirties. Už tą pusiau tiesą, už tą atskilusią krikščionybę, būtent stačiatikybę, jie irgi eidavo iki galo. Kai jie atsivers, vėl grįž, kaip Kijevo Rusijoje buvo katalikai, taip ir vėl grįž į katalikybę, jie irgi eis iki galo, eis iš viso širdies. Tai kita priežastis, dėl ko Rusiją reikėtų būtent ją paaukoti. Tai bus ta šalis, kuri užsidegs tam dalykui, eis iki galo. Ir aišku, dėl to, kad Rusija pagrindinė marksizmo, neomarksizmo, tų klaidų skleidėja buvo ir paskui dabar vakaruose tie aidai eina iki šiol, BLM, Antifa, šitie Black Lives Matter, šitie visos riaušės ir taip toliau, marksistiniai vadovai, valstybių, profesoriai, universitetuose ir taip toliau. Daugybė to neomarksizmo įtakos ir liberalizmas yra toks irgi. Ta klaidų visuma, kurią Rusija skleidė, aišku, iš vakarų atėjo, iš Markso, iš vakarų, bet paskui Rusija atgal į vakarus, visą tą užnešė. Ir liberalizmas dabartinis eina į marksizmą, daug kur krypsta į tai.